Nuimtynės man dramatiškai teko pasirinkti. Aš buvau lengvatletis, ruošiausi pasaulio jaunimo čempionato lengvosios atletikos. Tarp kitko toj rinktinėj man atrodo buvo ir Austras Kujytė, Mindaugas Pukštas, Balčiūnaitė, Lobačevska. Ir dėl senos riešos traumos buvo man padaryta operacija ir neatsistačiau aš. Ir teko pasirinkti ar važiuoti pas mamą ar likti sporto mokykloje. Tai kad lik sporto mokykloje, vienintelė išeitis buvo imtynės, tėvo sporto šaka. Taip ir likau. Visa mano karjera būdavo tokiais etapais. Kažkas gero, traumų operacija, dobė. Vėl pakilu, vėl traumų operacija ir visą laiką mane taip persikėjo. Nu žinot, ir Dalius Barkauskas ir daug daktarų gali pasakyti, jau net juokiasi turbūt. Kaip kas nors pasako, kad baig sportą, tai sako, eik paklausk, kad mes gaitė, kaip kiek jis kartu baigė sportą. Visi turbūt žino, tai pagrindinis titulas yra olimpinis medalis, kaip ir kiekvieno sportininko turbūt svajonė, tai aš jį turiu. O kiti titulai su Europos prizininkas, pasaulį, du kart buvau ketvirtas per žingsnio pedestalio ir esu absoliučiai visų pasaulinių Grand Prix, kiek yra pagrindinių planetoj, visų esu laimėtojas ir prizininkas. Ar Mindaugas Mizgaitis galėtų būti imtynių treneris? Po kol kas labiau norėčiau būti sporto funkcionieriu. Dar tos salės jaučiu, kad nėra dar tokio pasielgimo, kad dar matyti reikia laiko. Nes tikrai karjera ilga buvo, iki 37 metų, tai nedaug kas ištempė. Nu, anksčiau turėjau tikslą ir norą išbandyti būtinai kovą be taisyklių. Ir dabar jau amžiaus bėga ir nežinau, ar tai įvykdys, bet tai svajonė yra. Nu, tai yra kitka, kovinė šakoj, tu išeini, širdis baladojasi. Tas rankos paspaudimas, visas tas eiga ir ta pergalė, jinai visiškai kitos skonė yra, nes tu stovi išsekęs ir kelia tau ranką, tai vat to norisi. Mano požiūris į dopingą yra iš vis, aš esu turbūt vienas iš tokių sportininkų Lietuvoje, kad aš net nevartodau nei proteino, nei amino rūgščių, nieko iš vis. Mano lapai būdavo kontroliai tušti, ten vitaminas C būdavo įrašyti. Tai aš esu kategoriškai prieš tokius dalykus, man tai iš vis nesuprantama, jeigu tu nesugebi, tai eik užleisk jaunesniam, kam čia daryti tos ir. Pekine buvo tikslas pradžiai būtinai patekti aštuntuką. Tais laikais tai buvo garantuotas finansavimas tavo kaip sportininko. Koks be būtų sportininkas, jeigu jis atvažiavo olimpiadą, kad jis ir buvo pasaulio 50-asis nori medalį. Tai taip, aš norėjau medalį ir aš tikrai fiziškai buvau pasiruošęs. Buvo didelis krūvis, sezono pabaiga ir jau man nei streso nebuvo nieko. Buvau kai robotas, pasiruošęs daryti savo darbą ir viską. Po kiek laiko pradedi suvokti, kad tu negavai šansą kovoti dėl aukščiausio apdovanojimo. Ir tai yra ne metrai, ne sekundės, kad tu žinai konkrečiai savo pajėgumą. Ir nieks nežino, kas būtų buvę. Ir dabar tai jau yra šaukštai po pietų. Ir olimpinis čempionas ir antra, trečia vieta yra didelis, didžiulis skirtumas. Nu, aš tikrai netikėjau, kad gausiu medalį. Ir net nelabai norėjau savo atiduoti, nes galvojau, kad maniškis nuplauks, kito nebus ir bus tempimas ten 10 metų pažadų pažadai, kol gausiu kokį molinį ten padarytą, aš nežinau. Tai dar palauk, dar nematėm tiesiog, kaip jis atrodo, ar jis turės nors svorio. The silver medal goes to the first ever Greco-Roman wrestler to win an Olympic medal for Lithuania. Mindaugas Mizgaitis, weight category 120 kilograms. Keista, aišku, keista stovėti ant apdovanojimų ir kaip tau neskauda kūno, nes kai tu eini ant apdovanojimų pas mūsų sporto šakoje, tai maudžia viską dažniausia. Kur reikia pasėdviną krūgalsą pasižiūrėti, ar toks pats ar ne palyginimui.